Kviečiu prie tribūnos Virginijų Ramanauską, Lietuvos statybininkų asociacijos statybinių medžiagų gamintojų komiteto vadovą. Kai keliaujame prie kitos temos, tai yra prie statybininkų. Remigijus puikiai pristatė tai, kas reglamentuoja dabar ir ateityje reikalavimus pastatams. Ką aš norėsiu pristatyti, tai vis dėlto, o kaipgi pasirinkti tuos darbus. Kas padarys statybininką pasirinkti, turbūt minčių, kai reikia rinktis, kyla daug. Na, jeigu rinktis paprastesnius daiktus, sakysim, norime kavos išgerti, ką mes darom? Nusiperkam, išgeriam, jeigu jinai mums nepatinka, turbūt einam į kitą vietą ir geriam kitą kavą. Jeigu sakyti apie statybininkus, turbūt taip nenorėtume ant savęs išbandyti pasirinkti, padarys darbus po to kitas taisys. Klausėme draugų, klausėme pažįstamų, gal žinote, kas gerai daro darbus. Ir gavę tą rekomendaciją greičiausiai ir renkamės tą statybininką, kuris statys, pasižiūrėję, ką jis yra nuveikęs. Taigi, kas yra nuveikta, aš noriu papasakot apie projektą, kuris vyko kelis metus ir toliau jau bus nebe projektas. Tai bus konkretus veiksmai, kur Lietuvos statybininkų asociacija aktyviai dalyvaus, organizuojant tą veiklą, tą ir pristatysiu. Pirmiausia, kiek trumpai, jau buvo nemažai kalbėta apie tas energinio efektyvumo klases. A klasė įsigaliojo ją atidėjus. Lietuva nepaskubėjo, tu prasme, ją įsivesti, atidėjo kone metams. Na, bet jinai įsigaliojo. Įsigaliojo nuo praeitų metų lapkričio mėnesio. Ir šiuo metu, jeigu norėsite statyti naują namą, įsteimti leidimą, jums bus išduota būtent reikalavimas, kad tai turi atitikti A klasę. Ateityje yra A+, A++. Ką tai reiškia? Tai reiškia nauji reikalavimai, tai reiškia naujos žinios, naujos technologijos. Ir to pagrindu buvo kurta schema, kaip apmokyti, kaip įsitikinti, kad darbininkai sugeba tos darbus daryti. Taigi tos schemos sukurtos klientas yra tas statybininkas, santechnikas, stalius, stogdengys. Ir panašiai, kuris būtent sugeba padaryti tuos darbus, kurie atitinka A+, A++ klases, tai yra turi tas žinias, ir jis sugeba tuos darbus padaryti tikrai kokybiškai. Ko mes norime, ta prasme, iš namo, tai žinoma, pirmas etapas prasideda nuo projektavimo. Turi būti namas teisingai suprojektuotas, numatant ir teisingas medžiagas panaudojant. Šiandien tik tai apie darbus, nekalbėsiu labai daug apie medžiagas ir apie patį projektavimą. Pati schema buvo dirbta, tai Europos Sąjunga, kaip Remigijus pristatė, inicijavo reglamentavimą, kad ateityje pastatai naudotų mažiau energijos. Tuo pačiu inicijavo ir projektą visoje Europos Sąjungoje, kad valstybės nariai turėtų laiko pasiruošti, kaip atitikti tuos reikalavimus, kaip paruošti specialistus, kaip paruošti pagrindą, kaip tas viskas veikia. Kairėje pusėje mes matome visą tą procesą, tai yra užsakovas, jisai pasirenka projektuotoją, pradeda statybas ir iš čia ateina turbūt reikalavimai. Ateina reikalavimai kartu ir tom technologijom, ir kompetencijom, kad tie darbai būtų padaryti. Projekto metu buvo pasitelkta daug partnerių, tai Lietuvos statybininkų asociacija kartu ir su pasyvaus namo asociacija, su statybos produktų sertifikavimo centru, su trimis mokymo centrais, tai Vilniaus Jeruzalės darbo rinkos mokymo centru, energetikų mokymo centru ir Vilniaus statybininkų rengimo centru, taipogi ir kartu su mūsų inžinierių, sakyčiau, Kalvė, tai yra Vilniaus Gedimino technikos universiteto. Dirbome kartu, kad sukurtume tą sistemą, kaip apmokyti darbininkus.
Tai yra buvo apgalvota, kokios čia yra tos technologijos svarbiausios statant tokį pastatą. Ir tada buvo renkamos darbininkų grupės, jie mokomi, kaip daryti tos darbus teisingai technologiškai ir tikrinamos jų žinios. Tai yra tikrinamos žinios, jie turėjo laikyti egzaminus, testus, tai buvo teorinis testavimas, tai buvo praktinis žinių patikrinimas. To pagrindu buvo išduodama pažymėjimai, tai yra ta kompetencija jau buvo įvertinta ir jeigu per tą laiką jie tą žinias įgyjo, buvo išduodamas pažymėjimas. Taigi atsirado visa ta sistema, kuri ir turėtų veikti ateityje, nes tai ir yra tas pagrindas, kad darbai būtų padaryti kokybiškai. Tos technologijos, kurias minėjau, štai čia kaip tik jos ir yra aprašytos, tai yra tos sritys, tai yra fotovoltinės sistemos, saulės kolektoriai, šildymo sistemos, taipogi naujo šildymo sistemos jau yra ir sienys, ir lubinys, žemos įtampos elektra, mechaninis vėdinimas, fasadai įvairūs tinkuojami, vėdinami aliuminio, stogai, tiek plokštieji, tiek šlaitiniai, langai, durys. Būtent buvo pasirinktos šitos technologijos, nes jos įtakoja, ar mes turėsime galutinį gerą produktą, šiltą namą, tai yra šilumą tausojantį namą. Ir jos buvo pasirinktos kaip esminės, kaip svarbiausios, ir būtent šiose srityse darbuotojai ir įgavo savo kaip, ir kvalifikaciją, tai ir kompetencijas, ir buvo patikrintos tos žinios. Tai yra, ką buvau minėjęs dėl mokymo, matote tą procesą. Projekto metu buvo atrinkti darbuotojai, darbininkai, mokomi, kaip daryti tos darbus, ne tik tai, kaip sakant, pasižiūrintą teoriją, bet kartu mokymo organizacijų bazėse buvo duota jiem patiem montuoti, parodyti, kad jie tos gebėjimus tikrai turi. Ir mes turime labai puikų rezultatą, mes šiuo metu turime 12 mokymo programų, būtent tose trijose mokymo organizacijose. Tai yra ir dabar galima apsimokyti mokymo organizacijos, kadangi projektas Europos Sąjungos, kuris vyko 15-16 metais, jau keliauja į pabaigą, tai tos mokymo organizacijos ateityje tikrai organizuos neformalius mokymus. Tos testinius, kaip sakom, žmogus juk mokosi visą gyvenimą, taip kad įmonės, darbuotojai galės visada dalyvauti tose mokymo programuose. Mokymo programos mes nesakom, kad tai yra baigtinės. Tai, kas buvo sukurta, tai buvo sukurta, jeigu taip pasižiūrėtumėt, Lietuvos statybininkų asociacijos yra tinklalapis, statybos taisyklės. Ten galima matyti kelis dalykus. Pirmiausia, tai yra aprašyta visos šitos technologijos, kaip sakant, juodo ant balto, kaip reikia teisingai daryti darbus. Tai jeigu paimti ar langų montavimą, ar, sakysim, įrengimą fasado, stogo, yra aprašyta detaliai, kaip tas turi vykti. Tačiau mes kaip statybininkų asociacija matom, kad tai negali būti baigtinis produktas, jis visą laiką turės kisti, kadangi technologijos keičiasi, tai atkeliauja naujos medžiagos, mes turėsime pastoviai tobulinti tas technologijas. Kartu, kas buvo padaryta, tai šalia technologinių aprašų yra aprašyta kompetencijų aprašai. Tai kągi tas konkrečiai tos ryties darbininkas turi mokėti. Jeigu mes kalbam, sakysim, apie stalių, apie, sakysim, langų montuotoją, ką jis turi padaryti, kad teisingai sumontuoti tą langą, kad nesukurti tų šalčio tiltų ir to pagrindu galim patikrinti žinias. Taigi, to pagrindu yra sukurti testai. Mes turime testus, tai yra teoriniai. Ir kartu yra numatyta ir praktiniai, ir tai taipogi galima matyti mūsų asociacijos, jeigu eitumėte į tą minėtą tinklalapį, tą galite matyti. Pats procesas vyksta, jeigu pasižiūrėti, tai nuo paraiškos pateikimo, paraiška teikiama yra registracijos forma, čia parodysiu.
Toliau yra peržiūrimo paraiška, surenkami dokumentai apie darbininko patirtį. Paraišką gali teikti tiek fizinis asmuo, tiek įmonė gali užregistruoti savo darbuotojus. Toliau, priklausomai nuo žmogaus, nuo konkretaus darbininko ar įmonės, gali būti organizuojami mokymai. Žinoma, žinias nebūtinai galima tikrinti, galim tikrinti ir be mokymų. Mes turime eilę specialistų, kurie dirba nemažai metų ir apsimokę patys. Tai jų žinios gali būti patikrintos ir be mokymų, tačiau taipogi rekomenduojame vis dėlto, jeigu neteko susidurti daug su A plus klasės reikalavimais, vis dėlto tos mokymus baigti. Na ir tada vyksta teoriniai praktiniai egzaminai, tai yra vertinimo centrai, šiuo metu 3, ateityje mes planuojame plėstis per visą Lietuvą, kad būtų galima tas žinias patikrinti ne tik tai Vilniaus mokymo ir vertinimo tose centruose, bet ir kitose miestuose. Ir to pagrindu, turint patvirtinimą, kad tikrai darbininkas moka ir teorinius pagrindus turi, žino, kaip tas turi būti padaryta ta technologija, tie darbai, kartu ir praktiškai sugeba tą parodyti, to pagrindu yra išduodamas pažymėjimas. Kaip pažymėjimo šiuo metu turime kelis variantus, tai vienas yra elektroninis, sakyčiau, toks pakankamai naujas dalykas Lietuvoje, atviro kodo ženkliukas. Čia gal daugiau jaunai kartą jisai yra žymnomas, tačiau jį labai lengva komunikuoti turbūt ir socialinėje erdvėje, galima prijungti prie savo profilių. Taipogi mes išduodame ir kaip asociacija atestatą, patvirtinantį būtent kokiose srityse darbininkas yra turintis kompetenciją ir kur jis išlaikė egzaminus, tai jis gali, sakysim, ir vieną technologiją pasirinkti, ir dvi, ir tris. Tai tikrai nėra paprasta sistema, turbūt mes puikiai suprantame, kad technologija nuo technologijos jinai negali taip visai atskirti, nes jeigu mes paimsime, sakysim, kad ir fasadą, mes galime jį puikiai apšiltinti, tačiau užteks, sakysim, kas nors bus užmiršęs, galbūt, tebūnie, internetą įsivesti, pragręšim sieną, jeigu reikės tenai kabelį ir, sakysim, turėsim tą šalčio tiltą. Taip kad labai svarbu, kad ateityje darbininkai ir tie, kas prižiūri namo statybą, puikiai įsivaizduotų, kiek vienas rytis įtakoja kitą. Reikia sugebėti, kaip sakant, padaryti ir savo darbus, už kuriuos esi atsakingas, kartu nepagadinti ateinant ir tą, ką sukūrė kiti. Ateityje, ką aš pradėjau kalbą, kaip čia atsirinkti tą statybininką, o taigi taip ir bus galima atsirinkti. Įeiti į duomenų bazę, pasižiūrėti, o kasgi yra išlaikęs egzaminus ir kas turi tas žinias ir pamatyti, ar mes turime tokius specialistus ir kas tie specialistai, kaip juos surasti. Šiuo metu mes turime 90 darbininkų, kurių žinios buvo patikrintos. Jų sąrašą jūs galite rasti jie irgi mūsų Lietuvos statybininkų asociacijos tinklalapį. Taipogi yra ir apie 40 meistrų mokytojų vertintojų, mes taip juos vadinam. Tai yra tie, kurie gali vertinti darbininkus šiuo metu, jeigu, sakysim, nori kažkas tai pasitikrinti savo žinias ir gauti tą atestatą. Taipogi, jeigu nori žmonės apsimokyti, įgyti irgi tas kompetencijas, tai būtent tas ratas žmonių yra, kuris gali jau šiuo metu tą padaryti. Pati registracija tikrai nėra sudėtinga, taigi jeigu kas turi susidomėjimą ir interesą pasitikrinti žinias, štai yra mūsų tinklalapis per statybos taisyklės, rasite registracijos formą, galite registruotis, mes kaip asociacija grįšime, informuosime apie tolesnį procesą. Ir ateityje, manau, tai ir atsiras tas pagrindas, o kaipgi mes pasirenkam tą statybininką, tai būtent taip ir pasirenkame. Tas, kas moka daryti, tas, kas turi žinias, tam, kam išduotas atestatas ir virtualioje erdvėje tą labai lengva surasti. Ačiū. Ačiū Ignei Ramanauskai.